Darbo partija, Alfredas Savickas, prašau. Tiek dėl situacijos švietimo. Dėl mokyklų uždarimo tikrai aš labai priešinosi ir nesutinku. Pagalvokim, uždarom mokyklą. Vežti dabar mokinis. Mokiniai reikia kelti vaikai, mokiniai kokią 6 valandą ryte. Čia jau problema didžiulė. Vaikas neįsimėga nieko. Mūsų siekis buvo įdėkti elektroninius pažymėjimus, kad efektyviai kontroliuotų būtų galima anksčiau, reiškia, be, finansiniai tie pinigai, grinųjų pinigų atsiskaitimas. Niekas nekontroliavo, reiškia, tie pinigai nežino, kur nuveidavo. Dabar aš manau, kad įdėgus pažymėjimą elektroninį moksleivio viskas įsisprendė. Kitas nerimas mane kelia bibliotekos darželiai, kaimo vietovėse. Mes uždarinėjom liko gyvenvietės visos be darželių, be bibliotekų. Ačiū Dievui, vieną atkursime. Taryba patvirtino. Pone Savickai, ką jūs siūlote? Na, jūs sakote, kad nereiktų uždaryti mokyklų, tai bet kaip išlaikyti tas mokyklas, kuriuose keli vaikai? Jūsų pasiūlymai. Man atrodo, tų pinigėlių, to krepšelių gali ir sunku surinkti, bet norint, tikrai atsirastų tų lėšų ir tikrai, ne, nu, kur trys gal būtinais, bet yra, kad ne trys, gal 5-6. Nu, tai kad ir 5-6, tai. Reikia siekti pirmoji eilėj, kad iš tų mokyklų kiti kaimynai ar kiti rajonai nevoktų tų vaikų. Dabar paprasčiausia susitikti. Kokiais būdais? Kokiais būdais reikia, kad dirbtų mokyklos, kad su tėvais kalbėtųsi, pavyzdžiui, Skemonis veža į Avantą mokinis. Nuėmė. Tai nevežti, kitaip sakant. Nevežti. Pritraukti tos mokyklos. Problemų švietimo įstaigose jūs matote, kaip kad pedagogai teigia, kad prasta būklė jų ir taip toliau nesprendžia. Šiek tiek yra, reiškia, galėtų senyvo amžiaus, pensijinio amžiaus direktoriai, reiškia, virš 70 savo norų galėtų atsistatyti, išeiti garbingai, ne, vien kad taryba galėtų atleisti. Tai būtų labai. Turim problemų. Supratau. Ačiū. Tvarka ir teisingumas. Vytautas Galvonas, prašau. Man kartais labai keistai skamba, kai mes mokyklos problemą matome. Padažytas sienas, sudėtas kažkokias grindis. Pirmiausia, mokykla tai yra gyvas organizmas. Tai yra žmonės, kurie ten dirba, kurie mokosi. Tai yra ta aplinka. Ir kada rajone, iš tikrųjų, aš matau pagrindinę problemą, kada yra nesprendžiamas kai kurių mokyklų dvasinio klimato klausimas, tai susideda. Tai yra didžiulis kompleksas. Ne tik pinigai, bet ir kitos problemos čia duoda. Ir aš perduodu žodį savo komandos nariui Raimundui Rasmislavičiui. Prašau. Tikrai pastebėjimas labai teisingas. Dažnai mes į problemas mokyklose reaguojam per vangiai, per lietai ir to pasakoja ir dabar ne taip seniai teko uždaryti vieną mokyklą, o kitos mokyklos problemas mes jau sprendžiame turbūt visą kadenciją. Taigi tikrai rajono vadovo reakcija į tas problemas mokyklose iki šiol buvo per daug vangi. O kalbant apie mokyklų išlikimą, nykimą, mažėjimą, tai tiesiog tai yra demografinė problema. Šiuo atveju mes turėtumėm galvoti apie aplinkos kūrimą, tokios aplinkos kūrimą, kur būtų ne tik tai šūkiais sakoma, kad čia gera sugrįžti, čia gera gyventi. Mes turim sudaryti sąlygas, kad žmonės norėtų gyventi mūsų rajone, mūsų kaimuose, miesteliuose. Mes turim skatinti mokyklų vadovus ir mokytojus daryti daugiau negu daroma kaiminėse mokyklose, kad daugiau dėmesio būtų skiriama gabių, ypatingus gabumus turinčių vaikų mokymui pagal ypatingai jam jų galimybėms skirtas programas. Aš taip ir neišgirdau, siūlot naikinti tas mokyklas kaimo ar bandyti išlaikyti? Taip, mes turim jas bandyti išlaikyti, bet negalim jas dirbtinai išlaikyti laikydami 5 mokinių. Mes turim skatinti mokytojus, tuos, kurie dirba mokykloje, daryti daugiau, kad pas juos jų mokykloje norėtų savo tėvai leisti vaikus mokytis. Gerbiami kandidatai, jūs kada kalbate apie problemą, tai nekalbėkit vėl apie problemą. Turiu omeny, kad tai yra problema. Ir taip aišku, kad tai yra problema. Siūlau labai konkrečiai nurodyti, ką jūs darysite, o ne ką turėtumėte daryti. Tai dar trumpai, ką jūs norėtumėte pasakyti. Mes vėl, visi kaip ir jūs teisingai pastebėjot, kalbame apie problemas, o problemų sprendimo būdų nenumatome. Aš pasakysiu, kaip buvęs fizikas. Srovė teka iš pliuso į minusą. Žmogus juda iš minuso į pliusą, kur geriau. Tam yra kompleksas priemonių, kaip padaryti, kad didėtų gyventojų skaičius, kad atvažiuotų jauni žmonės, specialistai, jie turės automatiškai vaikų. Tai jums, iš karto nuo to komplekso reikėjo pradėti, o ne nuo fizikos. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis Lukas Pakeltis, prašau.
Tai tikrai negalim neigti, kad švietimo sistemoje problemų nėra, jų tikrai yra, bet būkim sąžingi ir atsiminkim, dėl kokių priežasčių buvo uždaryta paskutinė mokykla. Jinai buvo uždaryta ne dėl to, kad vaikų mažėjo, dėl to, kad vidiniai mokyklos kivirčiai, tai yra vadovybė su bendruomenė nesugeba susikalbėti, o pasekoje mokykla buvo uždaryta. Panaši situacija vyksta ir su progimnazija viena Anykščiuose. Iš kitos pusės mes turėtume ką akcentuoti, tai yra mūsų iki mokyklinio amžiaus vaikų gerovė, ar ne, pasiūla. Darželius tikrai turime labai geros kokybės ir kuo dar galime pasidžiaugti, kad liberalų sąjūdžio iniciatyvas jame buvo priimtas įstatymas dėl pamokinio veiklos krepšelio, tai yra 15 eurų, kas tikrai sudaro pačias palankiausias sąlygas, jeigu žmogus turi darbą auginti vaikus Anykščiuose. O uždaryti mokyklą reikia tik tokiu atveju, mano galva, jeigu mes turim geresnį alternatyvą. Jeigu mes sprendėm puikaus susisiekimo problemą, jeigu vaikai keliauja saugiai, tvarkingai, laiku, jie yra užimti, tada mes galim svarstyti ją uždaryti. Aišku, neturim leis, kad liktų 5 vaikai. O dar papildyti mane, kad mane norėčiau Danutė Mažvilnė, mūsų atstovė švietimo srityje. Kadangi esu mokyta, tai man ta problema turbūt tiesiogiai aktuali. Aš norėčiau oponuoti ponui Antanui, nereikia lyginti su aplinkiniais rajonais, todėl kad vaikas nelaukia. Vaikui reikia saugios švarios aplinkos čia ir dabar, mokytojai saugios, šviesios ir tobulos darbo vietos čia ir dabar. Mes ruošiam vaikus, jie nori būti tokie pat lygus kaip didmiesčio vaikai. Šiaip nebijau pripažinti, kad mūsų švietimo skyrius turbūt yra neįgalus. Raguvėlės mokyklos uždarimas ir kitos problemos, kuris vyksta mokykloje, vis dėlto pertvarkos ne visai teisingi ir socialiai lygus mokytojo atžvilgių dalykai, tai turėtų būti atsakomybė švietimo skyriaus ir savivaldybės. Ačiū, tai suprantu, kad jūs siūlote išlaikyti kaimo mokyklas. Aš dar galėčiau dėl tų mokyklų, kalbant, kadangi teko lankytis Debeikių miestelė, lankant žmonės, atsirado toks pasiūlymas, sako, kodėl mūsų vaikai vis dėlto nuskriausti Anykščiuose geriau. Aš lygiai taip pat jaunam kolegai Surdegio. Mokyklos uždarytos, taip vaikų mažėja, bet, sakykime, mokyklos vietoje teikti paslaugą po pamokinę kažkokią, tai būtų galima. Galbūt vietoje likęs be darbo mokytos tą galėtų padaryti. Ačiū. Galbūt Anykštėnoje atvykti mokytojų lengviau negu vaikui Anykščiuose būti iki 18. Ačiū. Visuomeninis rinkimų komitetas, Arūno Liogė sąrašas, remiamas Naglio Puteikio. Arūnas Liogė, prašau. Nuo demografinių problemų mes nepabėgsim ir nesavivaldybė jas tikrai spres. Visoje respublikoje tos demografinės problemos, gyventojų skaičius mažėja, jauni žmonės važiuoja į užsienį, gimstamumas irgi mažėja. Elementarus dalykas – optimizavimas, mokyklo tinklo optimizavimas. Sieninijų centruose stiprinti materialinę mokyklų bazę. Savivaldybė suteikta teisė organizuoti moksleivių vežiojimą. Visus įrankius turim. Neturim vieno dalyko. Šiai dieną aš niekur nerandu savivaldybės tinklapį, koks materialinės bazės gerinimo, mokyklų materialinės bazės gerinimo yra planas. Ko trūksta Debeikių seninijos mokyklai, ko trūksta Svėdasų seninijoje veikiančiai gimnazijai, ko trūksta Troškūnų mokyklai. Ką reikia padaryti? Mokyklų tinklą vis tiek optimizuosim, gyventojai mažėja. Visas galės turime, kad racionaliai naudotume būtent šitos išteklius ir užtikrintume būtent švietimo sistemą. Dėl iki mokyklinio ugdymo, kažkodėl mes vėl nenorime būti savo krašto šeimininkais ir ugdyti žmonių šeimininkais. Taigi gal galime per bendruomenės privačius darželius teikti, paremti žmonės, bendruomenės aktyvinti. Ar bendruomenės lauks visą laiką tik dotacijų iš biudžeto ir jūsų siūlymas stoti į partijas? Ačiū. Tai jūs kaip dėl tų kaimo mokyklų? Jūs siūlote išlaikyti ar naikinti? Išlaikyti seninių centruose, nes iš tikro tas pradinės mokyklas neįmanoma išlaikyti, kai lieka 2-3 vaikai. Mokytojų per kvalifikavimas irgi turi būti, mūsų programai irgi tai įrašyta. Socialinių funkcijų didėja, sensta rajonas. Jeigu tik tai mokytojai sutinka, perkvalifikuokim juos į socialinius darbuotojus. Nu, nepalikim juos darbo rinkoje bedarbiais. Lietuvos socialdemokratų partija, Dainius Žiogelis, prašau. Galim pasakyti, kad šiai dienai mokyklos tinklas tikrai yra optimizuotas Anykščiuose. Kažkokių drastiškų norų uždaryti mokyklas tikrai nėra, tas, kas jau padaryta, kas nežvengiamai buvo daroma, tas jau padaryta ir artimoje ateityje tikrai nenusimato. Dabar
Viskas nuo to ir prasideda, kad nebėra kaimuose vaikų, tai iš tikrųjų tai yra jaunų žmonių, kaip sakyti, ateitis ir mes sąraše turim labai iš tikrųjų daug žmonių, kurie yra jauni ir šitą kartą socialdemokratai kažkaip daugiau irgi pasitikėjo aukštesnės vietas ir reitingus jauniems žmonėms, tai va turim Rūtą Miškinytę. Norėčiau, kad jinai kaip vaiko teisų specialistė truputėlį pakalbėtų, bet tas problemas, kas būna, kai nebelieka mokyklos arba plamai, kai vaikas lieka be priežiūros. Ar jūs manot, kad tikrai apie problemas reikia kalbėti, gal apie problemų sprendimo būdus? Na, prašau. Svarbiausias akcentas galbūt šiuo atveju turėtų būti dedamas į ugdymo kokybę. Aš manau, ir tuo pačiu į vaikų laisvalaikio užimtumą. Nes tikrai ne tik mūsų rajone, bet ir visoje Lietuvoje gimstamumas mažėja. Aišku, mūsų savivaldybė šios problemos tikrai neišspręs. Norėčiau dar kartą paantrinti iš tikrųjų, kad yra tikrai labai geras ir susisiekimas. Vaikai yra vežiojami, tikrai yra dedamas didžiulės pastangos. Ir aš manau vis dėlto, kad akcentuoti reikia tik ugdymo kokybę, kad kaimo vaikų ugdymas nenukentėtų lyginant su miesto vaikų ugdymu. Ačiū labai. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionės demokratai, Sigutis Obelevičius, prašau. Man toks susidaro vaizdas, kad kalbam mes ir nežinom visiškai situacijos. Dabar kalbam, kad seniūnijų centruose turim stiprinti mokyklas. O ar jūs žinot, kad seniūnijų centruose, tose pagrindinėse mokyklose, vaikai jau kiekvienas turi planšetinį kompiuterį, kiekvienas... Ten kiekvienoj vosnio klasėje yra protingos lentos ir panašiai. Tai yra mokymo bazė, iš principo šitose mažose mokyklose netgi stipresnė negu didelėse. Tai antras dalykas, tai mes, Nikštienai, pirmieji Lietuvoje visas mokyklas aprūpinam mokykliniais autobusiukais. Kas, kur negavom geltonų, nupirkom už savivaldybės pinigus. Mes pirmieji šiais metais, praeitais metais davėm darželiui autobusiuką ir pirmieji Lietuvoje pradėjom vežioti kaimo vaikus į darželį. Tai iš tikrųjų ten tų problemėlių kažkokių yra, psichologinių visokių dalykų ir klimatų visokių yra, bet tie dalykai visi yra sprendžiami ir mes pagal švietimo lygį dabar, jeigu pagal ugdymo kokybę Anykščiai patenka į 20-uką. Aišku, norėtųsi, kad Anykščiai būtų pirmi, bet manau, kad visos sąlygos tam yra ir mes nesijudam tą kryptį. Dar jūs turit laiko, bent 15 sekundžių. Na, aš dar, o dėl demografinių problemų, tai reikia pradėti nuo savęs. Aš esu prisidėjęs 4 vaikais. Supratau. Gerai, dar vieną klausimą norėtųsi, kad mes aptartume. Anykščių rajono savivaldybė tarp kaimyninių savivaldybių pirmąjo socialinių pašalpų gavėjų skaičiumi. Klausimas visiems kandidatams, ką žadate daryti, kaip ketinate spręsti šią problemą, mažinti pašalpų gavėjų skaičių. Tai pradėkim gal tada nuo darbo partijos. Aš norėčiau perduoti savo kolegai, Donaldui Vaičiūnui. Sveiki, esu Donaldas Vaičiūnas iš Anykščių. Dirbu socialinį darbą su socialinės rizikos šeimomis ir realiai situacija iš tikrųjų socialinių šitų pašalpų gavėjų tikrai yra pakankamai didelė Anykščiuose. Galbūt sumažinti jų taip lengvai ir nepavyks, kaip būtų taip norima, bet juos sukontroliuoti, tos socialinius pašalpų gavėjus, manau, būtų įmanoma. Tai pasitelkiant vieną iš tokių priemonių, kaip socialinės rizikos asmenų, tarkime, išmokų, šitų socialinių išmokų administravimas, tokių su institucijų kaip socialinių paslaugų centras arba galbūt net nevyriausybinė organizacija. Kaip dabar vyksta su socialinės rizikos šeimomis, tai realiai pašalpos ir visos kitos socialinės pajamos yra apmokestintos. Padarytas yra išmokų ataskaitos ir realiai tada tiesiog tie pinigėliai matome, kad nenueina kažkur tai į alkoholį skiriami ar tabako, tiesiog perkamas yra maisto produktai. Ir jeigu matome, kad tie pinigėliai leidžiami kažkur tai ten, kur nereikia, tai tiesiog tą pašalpą galima paskirstyti, o galbūt ir visiškai ją anuliuoti. Kokiu būdu kursite tas darbo vietas, kad jie netgi pašalpų gavėjai galėtų įsidarbinti šiuo atveju, kad jiems darbo vietos atsirastų trumpai? Aš tai manyčiau, kad pagrindinis, vat, mano manimo, tokia vizija, tai yra NVO sektorius Anykščiuose, kur būtų galima ir traukti savanorius, pras savanoriškus darbus, realiai tas užimti tos žmonės, kurie, kur tarkim, yra bedarbiai, galbūt tam būtų kažkur tai, vat, įdarbinti arba bent jau jos užimti, kad jie būtų integruoti į darbo rinką vėl ateityje. Ačiū. Ačiū. Vytautas Galvonas, partija Tvarka ir Teisingumas. Aš žodį perduodu komandos nariui Alvydui Janickui. Prašau.
Norėčiau sakyti savo nuomonę šio klausimu. Esu dirbęs 6 metus socialinės paramos skyriaus vadovu. Puikiai pažįstu situaciją mūsų krašte. Taip, iš tikrųjų, socialinių pašalpų gavėjų skaičius yra vienas iš didžiausių ne tik regione, bet ir Lietuvoje. Sprendžiant šitą problemą, manau, pagrindinis prioritetas turėtų būti viešųjų darbų programos, vykdymas, skatinimas. Esminis dalykas yra tai, kad socialinė pašalpa gauna asmenis, kurie neturi darbo, yra bedarbiai. O darbų mūsų krašte, Anykščiuose, ir mieste, ir seniūnijose, ir kaimo vietovėse yra pakankamai daug. Juolab, kad vykdant viešųjų darbų programą, pusė lėšų skiriama yra iš valstybės biudžeto. Kita dalimi prisideda savivaldybė. Tai manau, kad čia yra didelės, plačios galimybės panaudoti žmonės, įdarbinti ir mažint gavėjų skaičių. Tai kodėl nepanaudojami tie žmonės? Kadangi mes nesam valdančioji partija šiuo metu, mes esam opozicija, todėl ir siūlome sprendimo variantus. Ir tą siūlom, ir tą vykdysim. Ponia Daiva, pačioje mūsų šio vakaro pradžioje Anykščių miesto meras pasakė, mes atėjom su stipria komanda, kuri dirba 6-7 metai ir kelios kadencijos. Tai va čia jiems klausimas turi būti, kodėl jie nepadarė. Mes ateiname ir su savo pasiūlymu. Gerai, jų mes irgi paklausim, bet dabar aš jūsų klausiu, jeigu jūs sakot, kad darbų užtenka. Įvardijome, kaip spręsime. Spręsime būtent per įdarbinimą. Supratau. Taip, Lukas Pakeltis, liberalų sąjūdis, prašau. Tai mes turbūt turėtume pabrėžti, kad socialinės pašalpos yra pasekmė to, visų pirma, kad žmonės neturi pakankamai darbo. Liberalų sąjūdis akcentuoja programą, unikalią programą, kurią mes vadiname darbo vietų kūrimo fondu, kuriame panaudojus laidavimo mechanizmus, bankinės paskolos, invegos garantija, savivaldybės prisidėjimas 1 euro gali atnešti 3 eurus naudos. Ir tuos pinigus turėtų skirstyti ne vietos politiko, o geriausi Lietuvos specialistai. Ta mes esame išsamei aprašę. Be kita ko, kalbant apie tą patį, mes tikrai turim turėti specialistą, kuris atėjus į savivaldybę nepasimestų prie mūsų stiklinės sienos, o pasitiktų ir jį nuvestų po visus koridorius ir jo neleisiu šitį, kol jis negauna teisingo atsakymo. Tai kitaip tariant, mes akcentuojame to, kad socialinės pašalpos visų pirma turi mažėti tada, kada bus daugiau darbo. Ir mes tikrai žinom ir esam numatę, kokias priemonės tam panaudoti. O teisingumas sako, kad darbo užtenka. Nu, jiem gal ir užtenka, Anykštėnam ne. Darbo. O aš norėčiau, kad mane papildytų buvęs socialinės apsaugos ir darbo viceministras Audris Bitinas. Prašau. Labą vakarą. Iš tikrųjų, čia kiek tenka girdėti ir nagrinėti, visi šneka, kaip reikia kovoti, kad socialinių pašalpų būtų mažiau arba kad žmonės gautų tam tikro dydžio išmokas. Tai vat norėčiau kolegai Lukui pritarti, iš tikrųjų reikia galvoti apie darbo vietų kūrimą ir dažnai dar mes šnekam, kad va čia centrinė valdžia kažko neduoda, tai pradėkim nuo savęs, stiprinkim socialinę partnerystę, bendradarbiavimą ir kurkim naujus projektus. Ačiū. Ačiū. Visuomeninis rinkimų komitetas Arūno Liogės sąrašas. Remiamas namas pateikė. Tai va, vėl jūs mus nuskriaudėt. O jūs, gerai, pradėkim nuo jūsų, jeigu jūs čia taip jaučiatės nuskriaustas, gerai. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Prašau. Aišku, su jumaru tą pasakiau, bet aš pratęsant vat kolegos Luko mintį. Jums būtumėt paskutinis, būtumėt baigiamąją kalbą pasakęs. Tai dabar. Dėl bedarbystės, tai vakar dienos pagal Eurostato duomenys, jeigu kas pastebėjo, tai reiškia už sausio mėnesį bedarbystė Lietuvoje 9,4%. Ir kaip tam tikras pasidžiaugimas vidutiniškai Europos šalyse 9,9. Bet aišku, mūsų visiškai neturi guosti, galvojant apie tai, duok Dieve mums kitų šalių, tarkime, gyvenimo lygį. O aš noriu kalbėti skaičiais. Kai va čia girdim iš kai kurių kolegų likti absoliučiai nieko nepadaryta nuo tų laikų, kai gerbiamas Janickas skyriui vadovavo, o skaičiai yra tokie. Jeigu 2012 metais mes pagal gavėjų skaičių turėjom 4242 pašalpų gavėjus, 13 metais, o būtent 13 metais mes nuo balandžio mėnesio tą įvedėm. Labai gaila, kad mes vieni iš paskatinių Lietuvoj tą vadinamą atidirbimą kaip visuomeniai naudingą darbą. Reiškia, buvo sumažėjimas iki 3176 ir 14 metų
12 mėnesio neturiu, lapkričio mėnesio yra 2348. Mėlėji. Ar jie išvažiavo? Aš nesakau, mielas Vytautai, tai tam tikra dalis žinoma emigravo. Jeigu aš tik pasakyčiau, kad dėka va, dėl tos pačios, taip, dalis išvažiavo, dalis gal kitur išsikėlė, bet situacija yra tokia, o jeigu dar skaičiukais irgi norėčiau pasakyti, 12 metais tai buvo 11 milijonų tam skirta pašalpų mokėjimui, 13 metais 9, praeitais metais buvo skirti 7, ačiū Dievui, pavyko, sutaupėm dar 700 tūkstančių, reiškia 6,7. Bet pašalpų gavėjų nesumažėjo. Ne, kaip tik aš jums paminėjau, sumažėjo beveik 900 vienetų. Kurie išvažiavo į užsienį darbo ieškoti. Tai va, kolega, čia Vytauto tokia mintis. Tėvynės sąjunga, Sigutis Obelevičius, prašau. Socialinė politika yra... Anykščiuose ir turbūt kiekvienoje savivaldoje yra viena iš svarbiausių sričių, kadangi tai yra įpareigoja tiesiogiai vietos savivaldos įstatymas. Ir mes socialinė politika tikrai skiriam labai didelį dėmesį ir per, pavyzdžiui, vien per 4 paskutinius metus mes per darbo biržą įdarbinant bedarbius išmokėjom virš 2 milijonų litų. Tai ir šita paslauga, jeigu taip galima pasakyti, pasinaudojo virš 2000 gyventojų. Antras dalykas, tai socialinės pašalpos, jos buvo, jeigu taip galima pasakyti, centrinės valdžios per keičiantis tom kadencijom ir visi norėjo būti labai geri ir dalino į kairę ir į dešinę tas pašalpas ir gavosi taip, kad iš tikrųjų buvom pasiekę virš 4000 žmonių, kurie gyveno iš pašalpų. Tai mes praeitais metais sudarėm komisijas, į kurias pateko ir savivaldybės žmonės, ir bendruomenių žmonės, seniūnijos. Ir kada pradėjo tikrinti va, tos pašalpų gavėjus, tai beveik pasirodė, kad beveik kas antras iš tikrųjų jam nepriklauso ta pašalpa. Nes jis arba dirba šešėliniam kažkur versle, ar slepia kažkokius kitus mokesčius. Ir tokiu būdu mes sutaupėm beveik 4,7 milijonų litų. Gerai. Socialdemokratų partija, Dainius Žiogelis, prašau. Turbūt socialdemokratai tai yra tie, kuriem labiausiai turėtų rūpėti socialinę politiką, bet mes esam tikrai už teisingą socialinę politiką, kadangi tas, kas buvo dar prieš kelis metus ir kai pašalpas gaudavo su naujo mašinom važinėdami ir su naujausiais kailiniais ateidavo moteris jų pasiimt ir dar maisto paketus pasiimdavo prie to paties, tai tas tikrai neturėjo to būti ir to nebeliko, iš tikrųjų savivaldybė padarė labai daug, bet aišku, čia ir centrinė valdžia leido delegavo tas funkcijas atlikti, o kad dabar norėčiau perduoti truputėlį žodį mūsų nevyriausybinių organizacijų projektų vadovui Jurijui Nikitinui. Sprendžiant socialinės problemas, tai svarbus yra trys tokie sektoriai. Tai yra be abejo savivaldybė pati kaip administracija, kaip visuma, tai yra kas liečia valdymą socialinių pašalpų ir iš tikrųjų pašalpų gavėjų mažėja, įvedus naują tvarką. Kitas sektorius labai svarbus yra nevyriausybinės organizacijos. Šiek tiek apantrinsiu prieš tai kalbėjusiams, kai į problemų sprendimą buvo įtrauktos bendruomenės, kurių pas mus yra iš tikro 44 plus dar nemažai nevyriausybinių organizacijų. Ta situacija iš tikro gerėja, nes žmonės vietoje spręsdami problemas tiesiog geriau, efektyviau įsitraukia į procesą. Kitas dalykas iš tikro apie net... Arūnas Liogė, visuomeninis rinkimų komitetas, Arūno Liogės sąrašas, remiamas Naglio Puteikio. Pagrindinis dalykas čia visi dėjoja apie bedarbystę. Tai o ne kas sukūrė šitą sistemą, pašalpininkų sistemą, jeigu ne jūsų partijos, vieną keisdama kitą Seime. Norėčiau tik tai tiek pasakyti, ką darytume. Darytume labai paprastai, vietinės užimtumo iniciatyvos, ir viešųjų darbų programos įgyvendinimas. Jis vykdomas. Vytas sako, kad darbo yra. Aš nežinau, ar yra tiek pinigų. Jeigu 2 milijonai yra riba, tai tuos 2 milijonus labai greitai galima įsisavinti žmonėm bent laikinai suteikiant darbą ir laikinai padidinant jų šeimos pajamas. Paskutinis pavyzdys, Anykščiuose praeitą savaitę ateina žmonės, kurie turėtų atidirbti darbą prie savivaldybės.
darbo organizatorius pasakė, skirstykitės, šiandien darbo nėra. Vadinas, pas jūs net nėra viešųjų darbų planavimo normalaus. Pravažiuojant matau, sakykime, visą laiką pravažiuoju Debeikų senijoje, ten žmonės tikrai dirba įdarbinti. Darbų. Vienas dalykas. Tai. Nu kaip? Jūsų švietinių specialistas atėjęs pasakė, darbo nėra. Tai kaip jūs sutartį sudarė su tom įmonėm, kurios darbus vykdo ir organizuoja? Vadinas, kontroliuokit, jūs šeimininkai esat. Jūs tarybos nariai šiai dienai. Tiek, dėkui. Ačiū. Dėkoju visiems, linkiu sėkmės per rinkimus, turite dar daug laiko įtikinti savo rinkėją iki kovo pirmosios, tai ačiū, sėkmės. Dėja, jūs toks nuskriaustas visi jaučiate. Ačiū labai. Kitoje laidoje Biržų rajono savivaldybės, kandidatai Biržų rajono savivaldybės taryba. Iki pasimatymo.